Gerai, laba diena visiems susirinkusiems, tie, kurie skaitys mūsų apskrito stalo dvikovą, kuri bus šeštadieninėse vakaro žiniose, tie, kurie žiūrės per internete. Ir šiandien mūsų dvikovos dalyviai, tai Lietuvos Respublikos Seimo narys Povilas Urbšys ir buvęs europarlamentaras, nepriklausomybės akto signataras ir ilgametis Lietuvos parlamento narys, diplomatas Justas Paleckis. Na ir čia iš tikrųjų gal šitą temą uždavė, pasiūlė Povilas Urbšys pakalbėti, kadangi po metinio prezidentės pranešimo buvo ten nuskambėjo tokia frazė, kad visi reikia stiprinti tradicinės partijas, kad ten investuoti į partijas, tai tas žodis investuoti, kada mes girdim ir apie įvairių partijų įvairias bylas, tai ten yra čia norėtus, kad išverstų į lietuvių kalbą, ką reiškia investuoti į partijas, tai yra įstatymų lygmenį. Bet kokiu atveju, iš tikrųjų, tema yra gana įdomi, kadangi Povilas į politiką kaip tik atėjo iš tokio visuomeninio derinio, kuris Panevėžy vadinosi kartu, ten yra, po to jisai tapo Seimo nariu, dabar su valstiečių partijoj, bet yra nepartinis. Ir kadangi pas pasiūlė va tą temą, tai kur tu matai privalumą, štai, kad būtent tie visuomeniniai judėjimai yra kažko tai per, pranašesni dėl partijos. Ir kadangi tu pas pasiūlė tą temą ir pats iškirė, nes aš tikrai daug galvojau apie tai ir ten ir pliusų ir minusų tikrai yra ir vienoje ir kitoje vietoje. Bet va tavo manimo, kur yra privalumas judėjimo visuomeniniai. Tuo metu, kai politinės partijos praranda žmonių pasitikėjimą ir nebegali spręsti jų esminių problemų, iš tikro, būtent visuomeniniai judėjimai, nepartiniai, jie sudaro tam tikrą pasirinkimo alternatyvą ir galų gale priverčia tas pačias partijas atsinaujinti. Tai jeigu mes grįžtume, kas buvo prieš 27 metus, mes galime irgi konstatuoti, kad vienos partijos monopolis privedė prie tam tikros politinės krizės, kuri reikalavo permainų. Tai tada susiformavo alternatyva nepartinė, tai yra būtent sąjūdis, visuomeninė organizacija. Tai to pasekoje buvo reformuota ne tik tai politinė sistema, bet ir pasikeitė mūsų valstybingumas. Bet pasikeičiant valstybinį santvarką, pasikeitė ir politinė paletė. Atsirado naujos partijos, kurios vienai per kitaip jau tapo reali jėga, kuri galėjo prisiimti atsakomybę už žmonių problemų sprendimą. Įdomiausia tai, kad dar iki 95 metų rinkimų įstatymuose buvo apibrėžimas susijusi su visuomeninėm organizacijom. Bet būtent tos politinės jėgos, kurios atsirado sąjūdžio pasekoje ir daugelis būtent partijų įkūrėjai ar partijų atkūrėjai, jie buvo aktyvų sąjūdžio dalyviai, jie inicijavo įstatymo pataisos, iš kurių dingo būtent visuomeniniai politiniai dariniai ir atsirado tik tai partinis monopolis būtent atstovauti žmonių rinkėjo interesus. Tai praeiti turėjo vienur net 20 metų tai, kad atsirastų galimybė nepartiniams dalyvauti rinkimus. Tai dabar mes pastumėme bendrą tendenciją vakarų Europoje, kad yra nusivylimas būtent tradicinėmis partijomis. Viena iš pagrindinių priežasčių yra tai, kad partijos prarado savo politinę tapatybę. Tai mes matome tai, kad toj pačioj Ispanijoje atsiranda judėjimai kairiojo, dešiniojo flango. Mes matome tam tikro judėjimo atsiradimo, jeigu aš neklystu, toj pačioj Italijoje. Galų gale paskutiniai rinkimai, kurie įvyko Prancūzijoje, tai laimėjo vis dėlto politinis darinys, kuris susiformavo visai neseniai ir daugiau asocijuojamas ne kaip su politinė partija, o kaip su judėjimu. Tai bet kokiu atveju yra keista tai, kad prezidentė dirbtiniu būdu nori stabdyti šitą atsinaujinimo procesą ir ragina dabar investuoti į partijas, kad jos atsinaujinti. Tai tada turėtų paaiškinti, kas ją turi investuoti,
Nes jau mes tikrai turime nemažai korupcinių bylų susijusių tom investicijom. Man atrodo, yra tai, kad per anksti yra duoti partijoms indulgencijom, nes praeitoj kadencijoje mes turime problemą. Problemą turime tai, kad dviejom partijom buvo pareikšti įtarimai kaip juridiniam asmeniui, o net, jeigu aš neklystu, net trim būtent partijų vadovams buvo pareikšti įtarimai dėl korupcinio nusikaltimų. Tai tos bylos dar nepasiekė, kai kurios pasiekė teismus, kitos dar nepasiekė teismus. Dar iki galo neaišku, kas išaiškės tyrimų metu ir kokios apimtis būtent yra politinės korupcijos atžvilgių. Aš manyčiau, dar yra per anksti kalbėti, kad iš tikro jau viskas tvarkoja ir politinės partijos yra tas vienintelis nepakartojamas pasirinkimas žmonėms. Gerai, supratau. Gerbiamas Justai, nu vis tiek, kad ponas pradėjo nuo sąjūdžio, bet sąjūdis vis tiek, kaip nevadinkim, buvo nacionalinis pasipriešinimasis judėjimas, kažkokiam vienam tikslui, šiuo atveju nepriklausomybei pasiekti, kuris vienaikšmiai turėjo po to privesti prie daugiapartinės sistemos, šito mūsų valstybė naujoje besikūrinčioje. Ir visi, tai jūs vat, atstovaujat pačiai seniausiai Lietuvos, pačiai pirmiai įsikūrusiai partijai. 121 metai. Jo, netgi suklydo mūsų, kurie koregavo tekstą, kadangi rašė 21 metus. Bet kokiu atveju, kur jūs matot būtent tradicijų partijų svarbą vat, mūsų šalies politikoje? Na, pirmiausiai, kadangi čia atvykova, tai mes turim labai ginčytis. Bet aš iškart pasakyčiau, kad su daug kuo sutikčiau, ką jūs pasakėt, gerbiamas Povilai. Bet antra vertus, jūs irgi atstovauja dabar tai politiniai jėgai, kurios šaknis 95 metų valstiečių ir liaudininkų, tiksliau liaudininkų valstiečių sąjunga buvo įkurta 1922 metais, jeigu aš neklystu, 95 metai. Nors po to jūs pakeitėt pavadinimą į valstiečių ir valstiečių žaliųjų sąjungą. Tai pradėčiau nuo prezidentės pasakymo. Na, atvirai kalbant, jis man patiko. Patiko ta prasme, kad prieš 8 metus prezidentė kalbėjo visai kitai. Ji sakė, partijos uzurpavo valdžią. Na, atvirai kalbant, iš politologinio taško tai buvo švelniai tariant, nelabai apgalvotas pasakymas. Jo, kadangi panašiai pritaikant Winstono Churchillio formulę apie demokratiją, galima pasakyti, kad daugiapartinė sistema, kur partijos, reiškia, vis dėlto pasikeisdamos yra valdžioj, yra blogas dalykas, bet žmonija nieko geresnio nesugalvojo. Tačiau aš visiškai sutinku su jumis dėl visuomeninių judėjimų. Ir be abejo turi būti natūrali konkurencija, jeigu, vėlgi jūs teisus, partijos suvienodėjo, partijos prarado savo veidą, dešiniosios elgiasi kaip kairiosios ir atvirkščiai, ir čia atsiranda niša pamėginti kažką tai geresnio sukurti. Na, bet yra daug problemų, aš, kaip jūs minėjot, Gediminai, susirašiau savo pliusus ir minusus partijų, taip sakant, ir judėjimų. Ir ten daug yra pliusų ir minusų. Vienas iš minusų visuomeninių judėjimų yra tas, kad žmonės yra naujokai, neprofesionalai. Tai kartais gerai, bet kartais blogai. Reikia vis dėlto praeiti tam tikrus laiptelius. Geriausias pavyzdys, kaip iš visuomeninio judėjimo susikūrė rimta partija, kuri dabar turi analogus beveik visose valstybėse, yra žaliųjų partija. Pirmoji buvo įkurta Vokietijoje kaip judėjimas. Tuomet ta ekologija, gamtos išsaugojimas neturėjo didelio populiarumo. Viskas buvo dešiniosios partijos pelnas, ten galima naikinti gamtą, ten nieko tokio blogo nesitiks. Socialdemokratai kalbėjo apie tai, kad reikia kitaip elgtis, bet nepakankamai ryštingai. Ir jie susikūrė jie ten vakarų Vokietijoje, aišku, tuomet vakarų Vokietijoje buvo. Pradžioje jie pateko į savivaldybės, tą judėjimą, tą sąjungą išrinko. Po kokių 10 metų jie jau apsitrynę, juos išrinko į landtagus, į žemių parlamentus. Dar po 10 metų jie jau pateko į Bundestagą, į parlamentą,
Ir dar po 15 metų jie jau dalyvavo vyriausybėje kartu su socialdemokratais. Čia, mano manimu, yra toks logiškas ir geras kelias. Ne iš karto, taip sakant, iš nežinios į valdžią, o parodyti, kad yra nauja problema, mes tą problemą sprendžiam, parodom kitiem, kaip šitą daryti. Ir, kaip žinom, dabar žaliųjų judėjimas išplėtės po visą pasaulį. O tokių, kur gimsta ir miršta, tarp kitko gimsta tie judėjimai arba partijos naujos, su fanfaromis, su maršais, o kai jos miršta, niekas nepastebi. Kiek mes turime tokių mirusių pas mus judėjimų, partijų ir taip toliau. Na ir dar vienas dalykas, jūs minėjot sąjūdį. Prisimenu tuo metu vienas iš garsių sąjūdžio žmonių, kuris buvo išrinktas į TSRS liaudies deputatus, žurnalistas, rašytojas. Jis pareiškė, kad tuomet po sąjūdžio vėliava galėtų būti išrinktas ir orangutankas. Nu, nelabai gražiai pasakė, bet tuomet ta frazė vėl nuskambėjo. Tikrai tuomet rinkdavo bet ką, kas eina po tą vėliavą. Ir dabar yra toks pavojus, kad atsitiktinės žmonės gali patekti valdžią, jeigu jie eina ant bangos, kaip šį kartą buvo su Valstiečių šalių sąjunga, kuri, man atrodo, tikrai ne be pagrindo laimėjo, kadangi paruošė iš solidžią programą ir užėmė tą nišą, kurią turėjo žimti socialdemokratai, kairėje nišą, ir na, atsidūrė valdžioj ir, man atrodo, stengiasi daryti tai, ką gali. Aišku. Gerai, bet tada šitas, nes iš tikrųjų, pratesant, vat, gerbimo jūsų muzikai, mes povėlą iš tikrųjų, aš jau taip permečiau, buvo labai į centro partiją kažkada Vazalo aukštais vienikai, tada atėjo naujoji sąjunga, ten yra, po to, čia dar egzistuojantį tvarkos teisingumo, atėjo darbo partija, kurios irgi neliko, ten yra, nes kaip, bet kairė, dešinė vis tik išrieka ten yra. Ir dabar vat, mano tas pastebėjimas, gal vat, pačio tas įdėjimas, aš taip galvojau kartu, Panevėžį, pats Panevėžį žinoma žmogus, aplinkai ten žinomi žmonės. Savildos lygmenį, man atrodo, lyg ir nieko, bet visi tai, vat, kada kalbam apie pats dabar visi Valstiečių žaliųjų frakcijos narys, vienas iš lyderių, nu, nori, nenori, vat, pasireikia sutikti su ir mūsų mintim, kad labai daug atsitiktinių žmonių visi tai. Savildos lygmenį ten juos pažįsta, kada per visą Lietuvą yra banga ir kuri išmeta į viršų labai daug žmonių, tai nu, aš manau, kad logiškai yra, kad va, dabartiniai reitingų kritimai, Valstiečių partijos ir tos tendencijos, kad matai, iš tikrųjų daugelį iš jūsų pažįstant ir tikrai gerbėjimų žmonių, man kitą kartą klausimas kyla, kas juos ten jungia, nes nu, aš nematau tos va, ideologinių dalykų. Ten yra. Nori, nenori, šitie dalykai egzistuoja. Aš jau nekalbėsiu apie kraštutinius ten pasisakymus, kad čia, nu žodžiu, Valstiečiai žalieji be ideologijos atėjo, čia kaip Justas pasakė, iš kairės aprenkė kairiuosios socialdemokratos savo pažadais. Ir dabar, vat, nu, iš tikrųjų, mano tokia subjektyvė nuomonė, vat, visas tas, ką mes matom Seime, vat, neigiamą atspalių, tai yra, kad labai daug atsitiktinių žmonių. Čia yra tikrai ne apie patį galbų, yra tikrai daug rimtų žmonių, bet visi tai, va toj dideliai masiai, va čia aš matau kaip priežasis. Savivalda yra kažkaip kitaip, bet va per visą Lietuvą subūti, nu, man atrodo, va aš matau čia to ideologinio būtent nebuvimo. Taip, tuo metu labai stiprus nu, populiarus lyderiai, tai būtent Skvernelis, Karbauskis, kaip dvigalvis erelis, taip vedė ir visi, kad rodė komandą, nu šiuo metu ten kažkaip netinti. Nu, labai daug priežasčių matau, kad vis tik tai čia tai tas judėjimas arba jis turėtų iš tikrųjų į partiją įsikristalizuoti labai stipriai, bet pat pratęskit mintį, kaip tas perspektyvas matot. Jeigu kalbėti apie atsitiktinių žmonių atsiradimą, kai atsiranda tam tikra banga, kuri nušluoja, sakykime, tas tradicinės politinės jėgas, tai vėl grįžtame į 27 metus atgal, tai tikrai buvo ta banga atgimimo. Bet vienaip ar kitaip, taip ten buvo kai kurie galbūt žmonės, kurie po to bandė surasti save politikoje. Bet didesnė dalis tų žmonių įrodė, kad jie geba atstovauti piliečių interesus ir prisiimti atsakomybę ir didesnė dalis būtent priėmė sprendimą
inicijavo tą sprendimą, kuris lėmė mūsų nepriklausomybės atkūrimą. Tai prieš 27 metus mums buvo labai aktualus istorinio teisingumo klausimas. Dabar mes kalbame apie socialinio teisingumo klausimą. Tai jeigu tos politinės jėgos, jos nebegeba tų klausimų spręsti, to, o mūsų įstatymai neleidžia pasiūlyti žmonėms sąrašo tik tai partiniam formate. Nepartiniai žmonės, kurie turi idėjų, kompetencijų, jie gali ateiti pas mūsų Seimo rinkimuose tik kaip vienmandatininkai savi išsikėlė. Jiems atimtos galimybės suformuoti sąrašą. Tai logiška yra tai, kad Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga pasirinko principą, kad sustiprinti savo kompetencijas būtent žmonėmis, kurie nepriklauso partijai. Ir sąrašas buvo formuojamas, kad pirmoje eilėje yra vertybės kompetencija, o tik tai paskutinėje vietoje yra partiniai biletai. Dabar žmonės būtent pasitikėjo tuo sąrašu ir suformuota lygiai, man atrodo, pagal nepartiškumą, kad atitinka analogas, kas buvo prieš 27 metus po nepriklausomybės atgavimo, vyriausybė, kuri buvo formuojama, daugiausia buvo formuojama iš sąjūdžio narių. Tai vis dėlto jie jau nebesiskaitė priklausantis konkrečiai partijai. Tai dabar vyriausybė pas mus skiriasi iš ES valstybių tuo, kad ten daugiausia yra nepartinių. Būtent pasirinktas vertybinis, kompetencinis klausimas. Ir dabar, jeigu kalbėti apie tai, kad ar šitas pasirinkimas pateisins žmonių lūkesčius, mes pamatysime. Kol kas aš matau, kad vyriausybė buvo formuojama, reiškia, ne pagal tą principą, kad kiekviena politinė jėga turi turėti savo ministeriją tam, kad jis padėti įsisavintis lėšas ir tam, kad įdarbinti saviškius, bet būtent buvo pasirinktas principas, kad pirmoje eilėje yra programinės nuostatos ir nedaryti iš ministerijų darbo biržą saviems. Toliau yra tai, kad vienai per kitai atsiradus Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinė jėga verčia vis dėlto prisiminti tiem pačiam socialdemokratams savo tapatybę ir padėti tiem patiem konservatoriams irgi apsibrėžti dėl savo tapatybės. Nes jie tos politinės jėgos supranta, kad jeigu jos nesikeis, bet kokiu atveju jos pralaimės ir sekančius rinkimus. Man atrodo, mes atliekame pozityvų vaidmenį tam, kad politinės partijos vis dėlto atsinaujintų ir sugrįžtų prie savo politinių vertybių. Prezidentė, man atrodo, tikrai kalba apie tai, kad ką jinai pasakė, kad prieš tai jinai atėjo su ta vėliava, kad politinė žmonių valia yra uzurpuota partijų. Dabar kažkodėl tai labai praėjus kažkiek to laikui tarsi apsiverčia ir kalba apie tai, kad viskas tvarkoja. Tai aš maniau, galima pasakyti, kad jinai subrendo kaip politikė, o aš galiu pasakyti, kad jinai tapo tos sistemos dalimi. Kol jinai nebuvo tos sistemos dalimi, kol jinai neturėjo suformuavusi savo galią per teisėsaugos struktūros, per politinės partijos, tada jinai sakė, taip, šitos galios yra uzurpuotos partijų. Kai jinai per savo pusantros kadencijos suformavo savo politinę galią, per partijų pažeidžiamumą, per tas korupcinės bylas, per savo įtaką perteklinę teisėsaugos teisėsaugos institucijom, ir jai jau nebereikia dalintis to galių su žmonėmis. Ir jai yra paprasčiau, kai tapo sistemos dalimi, to susitarti su politiniam partijom ir su pačia savimi. Tai tokiu atveju, man atrodo, yra logiška, kodėl jinai sako, kad reikia, kaip pasakyti, nieko nebekeisti, grįžti prie to, kas yra. Bet mes turime atsiminti, politinė galia
valstybės, jinai nesusidaro iš prezidentės politinės galės, nesusidaro vien tik iš prezidentės politinės galės, vyriausybės, Seimo ar partijų. Visų pirma, normalios demokratinės valstybės politinės galės pagrindas yra pilietinė galia. Pas mus lygęs tas tarybinis mentalitetas, kad institucinė ar partinė galia visada atitinka ir atstovauja valstybės interesą ir žmonių interesą. Demokratiniai visuomeniai taip nėra. Būtent tos institucijos, ar tai valstybinės, ar tai politinės institucijos, jos tarnauja žmonių interesams. Ir ten visada pilietinis interesas yra aukščiau bet kokios partijos ir bet kokio prezidento. Supratau. Nu, atvaliu pasakyti, Povilu, man šiek tiek užkliuvo, kad gerbiam prezidentė Dalia Grybauskaitė, jinai nu, nori, nenori, jinai labai užsaugus su Tėvynės sąjungos partija. Vienai per kitaip visada ją rėmė visuose rinkimuose. Ir žiūrėdamas į tai, ką jinai daro, sakykime, jeigu savo vietą pasakysiu objektyvę nuomonę, man šiek tiek visada ta sąmokslo teorija, kad Lietuvoje visiek bandoma eiti visada prie dvipartinės sistemos. Nu visiek, kad tarp mano bandėto, pavyzdžiui, kiek atsirasdavo centre, jeigu jos vienai per kištai kažkokią palaikant tiek iš kairės dešinės būdavo kaip lyg tai neegzistuojantis, nematomas susitarimas, jos išnykdavo iš politinio žemėlapio vienai per kitaip. Ir kitas dalykas, vat, gerbiamas jūs, jeigu, sakykime, klausau, vat, ir jūsų argumentų, ir Povilo, vis tik tai sąlygos judėjimo rinkimų įstatymės sudarytos visiškai nevienuotos. Nes jau tas, kad, pavyzdžiui, savivaldos rinkimuose, tas pats Seimo rinkimuose, tai planai, man atrodo, negali judėjimai dalyvauti, kaip tokie vat, susivienimai. Bet tu savivaldos rinkimuose netgi negali turėti komisijos narių. Nors aš atsimenu, kad praėjusiais, kad irgi tos idėjos atsklandė, populiarios apie judėjimus. Ir Vytautas Matulevičius, anos kadencijos Seimo narys, net buvo registravęs įstatymo šitą pataisą, kad komisijos judėjimai galėtų turėti savo komisijos narius, nes žinant mūsų tą patirtį lietuvišką, kad čia yra labai daug. Jeigu tu neturi komisijoje savo narių, tai čia labai didelis minusas. Nu, žaidžiama nevienodom taisyklėm, nevienodom sąlygom. Labai palaikyčiau šitą dalyką. Ir kai 2009 metais dalyvavo rinkimuose į Europos parlamentą, tai, kai susirinkom Bruselėje, aš labai maloniai nustebau. Estijoje rinkimus į Europos parlamentą laimėjo ne ten centro partija, ne ten reformų partija, ne ten kitos partijos, laimėjo vienas žmogus. Vienas žmogus gavo daugiau balsų, nu, sąlyginai ten jis gavo 40, tų skaičių aš tiksliai neprisimenu, 48 tūkstančius balsų, o partija, kuri gavo daugiausiai balsų, 47. Reiškia, vienas žmogus gavo daugiau negu visą partiją. Bet kadangi jis atstovavo tik save, o ten rinkimų sistemai leidžia kandidatuoti individualiai, nu, jis nieko neatsiveria, jis tik vienas praėjo Europos parlamentą, o kiti praėjo pagal partinius sąrašus. Taip, kad be abejo, aš būčiau už tai, kad būtų atvertos galimybės būtent konkuruoti su partijom. Visiškai sutinku, kad privers jas keistis, ieškoti tapatybės, kad būtų pakeista rinkimų sistema pasiremant tai, kas geriausio yra ir kitose valstybėse. Bet be abejo, kad vis tiek visi judėjimai anksčiau ar vėliau virsta partijomis arba išnyksta. Na ir jeigu partijos, sakau, atsiranda ne vienai dienai, ne ten vienai kadencijai, prisiminkime ir tą drąsos kelio, ir tautos atgimimo, ar kaip ten, ne atgimimo. Tautos pažangos. Ne. Balinsko partijos. Prisikėlimo, atsiprašau. Prisikėlimo, jo. Ir kitos, tai čia nelabai. Na, dėl prezidentės irgi sutinku, kad, nu, toks demonstratyvus glebešiavimas su viena partija, tai nėra gerai, nes ji prisiekė, kaip ir visi prezidentai prisiekė, būti vienodai teisinga visiems. Ir neturėtų būti partijų, kuriai būtų demonstruojamas kažkoks tai ypatingas prieraišumas. Na,
Vėlgi sutinku, kad neturi būti ministerijos darbo biržomis. Vėlgi sutinku, kad pritraukti naujus žmonės į politiką čia geras dalykas. Tik tai prisiminkim, pirmoji tokia netradicinė partija buvo naujoji sąjunga. Tuomet, ant bangos atėjus. Jo, ant bangos, tuomet ir Artūras Paulauskas, tikriausiai ir jūs, Gediminai, kiti, važinėjo po rajonus ir ieškojo tokių populiarių žmonių, kurie galėtų įsijungti. Po to tą patį darė Viktoras Uspaskichas. Taip, kad ta jau greitinėlė seniai nugrėta. Ir kitos partijos, jeigu mato, kad yra populiarų žmogus, jos stengiasi pritraukti. O čia, sakau, yra pavojus, kad aha, aš neįsiu į seną partiją, kur reikia praeiti tam tikrus laiptelius, reikia įrodyti, kad tu esi, na, tikrai gali dirbti kolektyvę, nugludintos visus charakterio negerus bruožus. O čia, reiškia, aš nieko neužėmiau, jokių ten politinių nepripatyrimų, staiga atvažiuoja, man pasiūlo ir ta banga mane atneša į Seimą. Tai atneša ne visai pasiruošusi, čia yra be abejo minusas. Na, o dėl nepartinės vyriausybės, tai irgi čia vėlgi nelabai gerai mano galva. Kodėl? Todėl, kad partija kontroliuoja ministrą. Nežinau, kaip pas jūs dabar, ar jūs sugebat savo ministrus kontroliuoti. Jie gali pasakyti, o aš nieko bendro neturiu su jūsų partija. Aš turiu prezidentės palaikymą, tarkim, aš nesakau ten X ar Y, ir manęs niekas nepajudins. Ministras, net pirmininkas, negali atleisti ministro be prezidentės sutikimo. Ir atvirkščiai, prezidentė negali atleisti ministro be ministro pirmininko sutikimo. Taip, kad čia irgi yra ne visai gerai, na ir jeigu pažiūrėti į užsienio pavyzdžius, tokių nepartinių arba profesionalų vyriausybės, nu, tokių dalykų nėra. Tai priimtina pačioj pradžioj, kaip jūs minėjote, prieš 27 metus, tai tikrai reikėjo imti pačius geriausius ir atėjusius, trakiko pirmoji vyriausybė sąjūdžio ir antroji, tai jos buvo iš esmės koalicinės ir ten buvo ir žmonės turintis patyrimą ministrų ir nauji. Žodžiu, reikia derinti, man atrodo, ir partijų, ir visuomeninių judėjimų, stipres ir silpnas pusės, tiksliau, derinti stipres pusės ir naikinti silpnas, ir tada bus neblogai. Gerai, kai mūsų laikas jau beveik į pabaigą, bet dar tada vis tiek povalai, tada kadangi jau gerimas Justas jau prie to paskutinio klausimo, ką reikėtų daryti, kadangi pats savo pirmą dėsime, gal tokį įdomį mintį pasakyti, kad vat, valstiečiai atsirado tam, kad išsigrynintų socialdemokratai kaip kairieji, o būtent kaip konservatoriai kaip dešinieji, nes iš tikrųjų šiuo atveju visi lūkesčiai su socialiniais dalykais buvo jum atiduoti visi simpatijos, vykintis, kad jūs tą padarysit. Tai kaip šitai padaryti Lietuvai, kad būtų geriau, kad nebūtų taip kaip toj rytų. Mirė drakonas, tai gyvuoja drakonas, vat, kad iš tų judėjimų irgi nepasidarytų. Vieną kartą dar vėl partija, kuri nei šiokia, nei tokia ir nesuvavė savo rinkėjų, nesuvavė savo pažadų. Jeigu Lietuvos valstiečiai ir Žaliųjų sąjunga nesugebės iš principo atstatyti valdžių pusiausvyrą, konstituciją tarp prezidentūros, Seimo, vyriausybės ir teismų, jeigu jinai nesugebės būtent sudaryti galimybę žmonėms efektyviau kontroliuoti politikus, efektyviau dalyvauti sprendimų priėmime, ar tai savivaldos lygmenį, ar tai kitam lygmenį, tai iš tikro nieko nesipasikeis. Nieko nepasikeis. Jeigu kalbėti apie tai, kad nepartinė vyriausybė gali kelti problemų, nes nėra atskaitomybės partinės, atvirkščiai dabar dirba vyriausybė kaip viena komanda. Nes anksčiau būdavo taip, kad ne tik kad tai ministerijoje, bet viceministrų lygmenį buvo skirtingas partinis atstovavimas, kas iš principo išderindavo pačios ministerijos veiklą. Galbūt jau dabar atsiranda problema, kiek, kad neatsiskirtų nuomonės vyriausybės nuo Seimo politinės daugumos.
Dar pačioje vyriausybėje iš tikrųjų dabar išspręstas, būtent sutelkta komanda dirba. Bet jeigu mes kalbame apie tai, kad reikia atnaujinti mūsų politinę sistemą, tai tada vėl yra tai, kad ar bus išdrįsta, nors aš labai abejoju, sumažinti, sakykime, slengsti įkuriant politinę partiją. Daugelį Europos Sąjungos valstybių nėra reikalavimo surinkti 3000 parašų. Nėra. Ypatingai tokio mažoji valstybė kaip Lietuva. Daug didesnėse valstybėse, kur yra 3x daugiau gyventojų ir 4x, yra grinai formalus reikalavimai tam, kad galėtų registruoti politinės partijas. Tai ir ten nebijama, kad gali dalyvauti ten kelią virš 20, virš 30 politinių partijų, nes jie pasitiki žmonių nuomonėmis, sąmoningumu ir jie visi pasirenka tuos, kurie yra pajėgus spręsti tos klausimus. Pas mus kažkodėl tai slengstis yra milžiniškas, tam, kad jo praktiškai neveiktų, tada visi stebisi, palaukit. O tai kodėl yra tos partijos pradeda piknaudžiauti savo galimis ir nenori keistis? Nu tada, kadangi nesilenda nauji subjektai. Kitas dalykas dėl finansavimo. Viskas yra padaryta tai, kad finansuojami tik tai partijų kasos, kurios turi, kaip pasakyti, savo atstovų Seime. Kitose valstybėse nežiūrint... Prašau. Ir savivaldų. Ir savivaldų turėminį. Kitose valstybėse absoliučiai nediskriminuoja. Jeigu tampi kandidatu ir tau yra skiriama pinigų suma iš valstybės biudžeto. Tai ta diskriminacija, kuri yra daroma dėl, sakykime, tų politinių jėgų, kurios vienai par kitaip dirbtinai žlugdomas, aš manyčiau, tai yra tam, kad išsaugoti tam tikrą dominavimo tam tikrų politinių partijų, kurios vienas kitą keičia priklausomai nuo rinkimų. Bet esmė yra tokia, kad tos prikepusios problemos valstybėje jas niekur nepasislėpė. Ir mes dabar turime praktiškai žaizdas, kurios buvo atsivėrusios per 27 metus, ar socialiniai srity, ar ekonominiai srity, ar kitose srityse. Ir buvo taip, tik tai užviniojamas tvarstis, bet žaizda negydoma. Dabar tenka atplėšinėti tą tvarstį, taip žaizda vėl kraujuojama, bet ją norima gydyti. Bet tą žaizdos gydymo politinę valią subręsta tie, kurie atėjo kaip nauja jėga. Bet jeigu bus norima suformuoti vėl savo politinės galės tik išskirtinės ir nesidalinti jas su pilietinė, ta prasme, pilietiniam, su piliečiais tom politiniam galimus, tai taip, bus taip, kad vienas drakonas myli, kitas, reiškia, gimė. Aš tuos tinku. Gerai, jūs tai šiandien prie šito salo jūsų paskutinis žodis. Tik tai, gal trumpai, tik tai vienas pavyzdys. Aš man klausant Povilą Zimnį, visi tai, žiūrėkit, mes turėjom tokį Kauno merą Vytautą Šustauską. Ir jeigu, vat, žiūrėkit, vat, kai jūs minėjot, būtent partinį tam tikrą filtrą. Vat, žmonių, kurie vienai per kitaip, vat, tos marginalus, stipriai marginalizuotas, jie visi atsijoja, jie taip negali tarp lyderiais. O čia vat, tas vat, pavyzdys, nu jisai, kada jis ten pasieimo nariu ir panu. Bet partinio sustarimo pagrindu tapo vienas. Nu, čia... Nerimko žmonės tiesiog jo. Ne, nu tai ten tuo metu turi tarsi sąmonės. Jis įkūrė savo judėjimą. Jis judėjimą ir įjojo, kaip ant balto žirgo į Kauno savivaldybę. Čia tikrai, aišku, dėja pavyzdys, kad ir pažiūrėkim, visos tos nesisteminės partijos, jos greitai gimė, greitai kilo ir greitai dėja mirė. Ir vėlgi pabrėžiu, kad gimė su fanfaromis, su orkestrais, su laidotuvės buvo labai kuklios, nieks nepastebėjo. Pažiūrėkim, kur dabar naujoji sąjunga, pažiūrėkim, kur dabar tautos prisikėlimas, kur drąsos kelio, kur pagaliau darbo partija, kur to. Čia yra tikrai, kad ir žmonės labai dažnai užkimba. Reiškia, jie balsuoja ne tiek už naują partiją, kiek prieš sistemą. Ir vėlgi jos tikisi, kad ta nauja partija arba judėjimas pakeis tą sistemą, padarys ją visai kitokį, o nepasidaro. Gyvenimas eina savo vaga
Ir vėlgi sakau, geresnio recepto kaip partijos neišrasta. Ir aš visiškai sutinku, kad tarkim tai, kad ir dėl finansavimo, ir dėl registravimo partijų 3000, čia buvo pasielgta savanaudiškai, egoistiškai, kad neprileist. Man atrodo, reikia rasti tą gerą proporciją, kad ir atsirastų judėjimai tie visi ir gautų tam tikrą palaikymą, bet aišku ir neperlenkti. Prisiminkim, daugelėje pasaulio šalių yra, kad finansavimą iš valstybės gauna tik tai tos partijos, kurios jau kažką įrodo, kurios turi savo atstovus parlamente, žemesnio lygio parlamentuose. Vokietijoje, kuri turi kaip ir mes karčią patirtį totalitarinės sistemos, kiekviena partija esanti Bundestage parlamente turi po savo institutą, kuriam skirimas didžiulis finansavimas. Ir to instituto, reiškia, pridermė, ten yra Konrado Adenauerio, reiškia, Friedricho Eberto, Konrado Naumano, taip toliau, reiškia, nedirbti savo partijai, o dirbti demokratijos labui, bet kartu, aišku, neoficialiai jie savo liniją propaguoja. Taip kad jie ypač tvirtina partijas visuomenėse, kurios neturi gilių tradicijų, o Lietuvoje dėja mes prieš karą irgi žinom. 6 metai buvo daug partinė sistema, o paskui nuo 28 metų vien partinė sistema iš esmės. Netgi 10 metų iš viso be parlamento. Taip kad apie tai ir gerai galvoti. Gerai, tai mūsų laikas įsako. Labai dėkui, kad radot laiko. Labai dėkui už jūsų sakytas mintis. Aš tikrai ir apie ką kalbėti ir diskutuoti, kadangi pliusų ir minusų čia tiesiog dėkui skaitytojai ir žiūrovai sprendžia. Tai gerai, ačiū Laimonui. Ačiū. Ačiū. Labai gera tema. Ačiū. Malonu buvo susipažinti. Bet aš kaip jis...